Alytaus gidas, populiariausias portalas Dzūkijoje. Ką norim pasakyti apie praeitą sezoną, tai išlikom A lygoj, kaip labai visi norėjom ir džiaugiamės tuo. Lūkesčius, manau, patenkinom pagal turimus finansus, pagal turimas galimybės, tai aš manau tikrai jos lūkesčiai mūsų patenkinti, mes kaip žinom iš miesto, iš savivaldos gavom mažiausiai visoje Lietuvoje, gavom už visus klubus mažiau. Apie komplektaciją irgi gal daugiau Rimas pasakysiu šio sezono, o praeitam sezone, tai manau viskas, ko tikėjomės, tas ir įvyko, nežinau, gal kažkas tikėjosi daugiau, bet kai matom, kaip pradeda klubas žaisti pirmus metus A lygoje, tai nėra čia stebuklų, gal nei vienas neparodė, nepapuolė į ketvirtą ar į prizinės vietas, tai manau, čia tas išlikimus. Šiais metais kelsim kartelę ir patys aukščiau ir kaip žinom, kaip Saulius minėjo, kad savivalda ruošiasi tikrai daugiau žymiai, daugiau prisidėti, tai manau ir iš mūsų bus lūkesčiai kiti ir rezultato prasme, ir žaidimo prasme, ir visko, o čia kaip žinom, kaip kalbėta buvo anksčiau, kad Sūduvą nugalėt, tai manau, mes norim ne tik Sūduvą nugalėt ir manau, net būtų labai malonu ir Žalgiriui duot kovą šitom pirmom rungtynėm, nes čia gal yra irgi visi sakydavo, kad pagrindinis priešininkas Sūduva, bet manau, kad Žalgiris labiau pagrindinis, tiek mum, tiek fanam. Šį sezoną atstovaus Dainavą, tai vartininkai Volodymyr Krinski ir Iridas Mickevičius, trečias vartininkas mūsų akademijos vartininkas Tautilas Jasmontas, gynimo grindis Oskaras Lukošiūnas, Maksimas Maksimenko, Naglis Paliušis, Rokas Rasimavičius, Gustas Zabita, saugų grindis Odė Abdulahy, Artiom Baptolovskį, Renatas Banevičius, Dmitro Madričenko, Daniel Misiūnas, Čibuikinu su Aarona Lokbogi, Lukas Šiaudvytis, Stanislav Sorokin, Nojus Valukynas. Ai, dar pamiršau, pasirašėm tik tai Andrija Krivokapic gynėjas, jis nepaskelbtas, bet paskelbsim, ir Javara Lamin gynėjas. Rokas Anilevičius šiandien paskutinis pasirašėm, irgi paskelbsim saugas. Puolėjai Ignas Kružikas ir Davor Rakič. Turim 22 žaidėjus. Peter Ademo išnuomuotas yra, turėjo traumą. Vakar gavau jo atsiųstas video, jau jis dirba su kamuliu. Manau, kad po kokią porą savaičių dirbs su komanda. Iki kovo 25, man atrodo, pagal sutartį jie turi pranešti ir išpirk sutartį, ar ne. Ir tada viskas bus aišku. Paskui pasižiūrėsim po pirmų dviejų ratų, kaip bus situacija, ar mums stiprintis, ar ruoštis sekančiam sezonui. Aišku, tikslai pas mus šiai dienai truputį aukštesni negu pernai. Norėjom išlikti. Šiemet galvojom truputį pakovoti dėl vietų aukštesnių. Neskirkas slovo podgatovkė kitamų sezonų. Keletas žodžių apie pasiruošimą šiam sezonui. Manau, pernai ne tik gavome patirties žaisdami mūsų čempionate, bet ir žiemos pasiruošimo metu treniruotėse. Tame tarpe turiu omeny ir apie jaunuosius žaidėjus. Galvoju, kad šiemetės pasiruošimas buvo kokybiškesnis nei pernai. Jeigu kalbėtume apie komplektaciją, praradome keletą žaidėjų, bet gavome 7 kitus. Manau, komanda šiemet bus stipresnė, o nauji žaidėjai prisidės prie aukštesnio rezultato. Su nekantrumu laukiame naujo sezono. Žaidėjai pasilgo oficialių varžybų. Manau, esame pasiruošę. Atiduosime visas jėgas, kad pasiektume gerą rezultatą. Tai apie lūkesčius į miesto stadioną tikimės sugrįžti balandžio mėnesį. Pirmas rungtynės pradedam trečią dieną, tai mes kaip ir galėtum jį žaist čia, bet mes negalim žaist ant žolės. Tai noras toks, kad kuo greičiau pradėti sezoną namuose, nu, mūsų mieste, nes žinom ir finansinių atžvilgių, kad mums tikrai nemaža našta, nes mums dabar va taip, jeigu va ir
vidui klube žiūrėjom, skaičiavomis. Mums šitos vienos rungtynės, jeigu va, kai pradedam Marijampolėj, tai mums apie 4000 gaunasi vienos rungtynės. Tai jeigu mes sužaisim, kaip pavyzdys, 5 rungtynės savo namų Marijampolėj, tai mes iš Alytaus nei daug, nei mažai išvešim apie 20 000 eurų. Tai čia klubui kaip ir finansiškai tikrai našta nemaža ir mes norim kuo greičiau grįžti čia. Dabar kalbėjom ir su miesto vadovais, čia ir taryba nusprendus, davus leidimą vienoj pusėj, nu, ne šitoj pagrindiniai tribūnai, bet nu, kur priešais, ta nedabaigta tribūna planuojam, klubas pats planuoja pasistatyti filmavimo kabinas, filmavimo namelius, kaip jie ten vadinasi, komentatorių perkeltai ten ir filmavimai ten, nes žinom, dabar šiais metais transliuos LRT nu, čempionatą, tai toks vaizdas visada, kaip žiūri per televizorių į Alytaus stadioną, tai kad mes kažkur statybose žaidžiam, kad pas mus nėra nei sirgalių, nu ten kokie 5 nueina į aną pusę, kurie saulę labiau mėgsta ir pasišildo, o realiai mūsų lankomiausias stadionas. Pernai mes išleidome 640 000. Tai yra, nu, mums gana dideli pinigai, kai pernai parama savivaldybės buvo 110 000. Tas kitas lėšas mes susirinkome patys iš paramų, iš bilietų, iš reklamų pardavimų, patys susidirbom iš transferių. Todėl mums leido gana tą sezoną taip užbaigti be jokių skolų, be nieko. Rezultatas finansinis gana neblogas. Šiais metais, aišku, savivaldybės prisidėjimas tikrai ženklus. Iš tiesų, kiek man yra žinoma, tikėtinai jau kovo mėnesį, tai dama gaus iš savivaldos apie 220 000 eurų. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.